Okay, for sure, important win for us, but if you see that fact that we shoot threes 15 from 23 and we were shaking until the last offense, that's for sure a sign that a lot of things in the game is not good, so are not good, sorry. Okay, we can find excuses like always, but now we are in full roster. Player must accept that should be our advantage, not disadvantage. Now it's time to think just about the team. If we will do that, okay, we can be competitive. If we continue to play that led to opponent team 14 offensive rebound and play with 21 turnovers, we will not shoot the ball like this again. So it will be a problem for us. Trenerio komentaras apie rungtynės, treneris sakė, kad mums tai svarbi pergalė, treneris sakė, jog pataikėm 15 tritaškių, bet vis tiek viskas sprendėsi pabaigoje, tai rodo, kad rungtynėse buvo blogių dalykų, treneris sakė, kad galima iškoti pasiteisinimo, bet dabar svarbiausia reikia galvoti apie komandą ir kaip stiprint žaidimą ir dar išskiria, kad jeigu varžoms leisim atkovoti tiek kamuolių puolime ir darysim tiek klaidų, tai bus labai sunku. First half was kind of tight game. Second half seems like it was better for your team. I agree with this mind. Yeah, for sure. I mean, first quarter they scored on us 29 points and they shoot 12 free throws. I think for so that was about our focus and about our defense. And on plus 16, you know. Again, we must be smarter. It's not first time in the season that we cannot close the game in an easier way. The most important is that we won the game, but you know we must now use those 5 days and we must be ready as much as possible for that game in semifinals. Kaim team. Trenerio komentaras lyginant abi rungtynių pusės, treneris sakė, kad antra pusė buvo geresnė, nebuvo visiškai susikoncentravę gynyboje pirmoje pusėje, antroje pusėje treneris sakė, turėjom plus 16, bet turėjom būti pratingesni, ne pirmas kartas jau šį sezoną, kai neuždarom rungtynių anksčiau, ir treneris paminėjo, kad dabar artimiausias 5 dienas reikia skirti pasiruošimui ir artėjančiam KMT pusfinaliui. Dovis wasn't play on the second half of the game, anything serious? I hope not. I hope not, he feels some pain and we didn't want to risk, but we will see how hard we are. Klausimas buvo apie tai, jog Dovis Bičkauskis nežaidė antroje pusėje, treneris sakė, tikisi, kad nieko rimto, tiesiog Dovis pajautė skausmą ir nenorėjom rizikuoti. And about Baldwin and Georgia, first game in Lietkabelis team, what is your impressions about them performance? You know, my impressions more after the practices, okay, game, you know, everybody can play great or bad game. It's not. I'm sure that they will help us, you know. And it's also not easy to play that kind of game, important game before KMT. Actually, with 3 new players. Okay, Valinskas also, you know, is new player for us at the moment, you know. So good thing that we had. I mean, tough game and tough win. Treneris plačiai nekomentavo Baldvino ir Gagičiaus debiutą, sakė, jog įspūdžiai ne tik iš rungtynių, bet ir iš treniruočių. Ir treneris sakė, žino, kad abu žaidėjai komandai padės. Tai treneriui, kaip rungtynės prieš Sembetlę Kabelį? Tai treneriui, kaip rungtynės, žinai, tai kaip šoji gera, tokia, kaip, žinai, kaip mafijos bosas čia paklausė. Baisu, ką ir sakyt blogai. Geros rungtynės. Ta prasme, metodinė prasme nerealiai geros, nes ta prasme man labiausiai patiko mano komanda, kaip jie reagavo, reakcija, kaip mes kaitoliojom gynybos sistemas, visa kita, tas anas trečias small ballas ir visa kita, tai buvo fantastika, tai darbas buvo kaip aš sėdėjau su tuo pianinu, nemokantis groti, bet per tuos visus klavišus groju ir gavosi, kaip sako, vis tiek išlaužiau 2 gaideliai tą dainelę, nes tai vat šiaip ačiū vyrams, galiu pasakyti po rungtynių, taip mes priimam pralaimėjimą kaip įžeidimą, visada šiem tą sakau, tai čia turi būti piktis,
bet tai, ką jie darė, taip kaip jie žaidė, o žaidėm 7 plus, kaip sakau, 7 tie gyvi žaidėjai ir Karolis po, nežinau, po pusmečio, kiek jis čia dabar nežaidė ir panašiai jo. Šitiek mėnesių grįžo į pirmas rungtynės, tai jam irgi didžiulis dėkui, kad jis ten, sakau, ar tu gali, treneri, viskas gerai. Tai ta komunikacija, tas noras padėti draugam, vyram, kad ten jie nenumirtų, nes šiandien nu, daugam teko žaisti daugiau negu įprasta. Buvo prarastas intensyvumas, nes nu, su 7, ten beveik 8 žaidėjai žaisti, ten, ką mes turėjom prieš tai, ten tą įvairius tos kitus dalykus, sakykime. Mes tikrai negalėjom šiandien duoti dar plius intensyvumo prie viso šitos rotacijos, tai aš tikrai didžiuojasi vyrais, net ir po pralaimėjimo. Kartais tai būna. Ko galbūt iš tų pagrindinių dalykų ir pritruko, vos 3 tritaškius pataikėt, kaip varžovai 15. Nereikia mums tų tritaškių, reiškiasi, pergaliai kartais. Bet tiesiog ten paprastos poros situacijų ten, kur Eimantas nuėjo iš pokrepšio, prametė, Benas ore kartoja, irgi prameta, būtų lygus rezultatas. Ta prasme, nu, ten visiškai 2 situacijos iš pokrepšio, nu, ta prasme, net. Bet kodėl jie prametė? Dėl paprastos priežasties, jie buvo pavargę, pervargę. Ta prasme, nu, tai natūralu, Benas irgi ten 30 minučių, neturiu dabar stacijų, bet kažkas panašaus ir tai tik tai dėl to, tai vat labai gaila. O dar vienas momentas buvo -2, ten lieka, irgi mes nepasėmėm kamuoliuko. Kažkur bam, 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 vėlgi tos greitos rankos, ne, ta koncentracija šiek tiek, nu, ir būtumėm pasėmę vėl, pas mus 2 atakos, pas juos 1, nu, bent pratesimą tikrai galima buvo išsiplėšti, ramiai. Bet nu gavosi kaip gavosi, atšoko kamuolys, o po relikas 3 taškai. Tai va, tokios gal šiek tiek, nežinau, šitą sėkmę nelabai tikiu, bet nu, gal, taip tarkim, ane, mums čia šiek tiek nepasisekė, bet taip sakau, su tiek, kiek atvažiavom vidury iš širdėje vis tiek jau kautis muštis dėl pergalės, bet supratau, kad tu išeini, na tu visiškai išeini toks. Prieš kardą ėjome su tokiu nuaštrintu pagaliu ir gavosi. Gan ilgai mums gavosi visi tie reikalai, bet sakau, čia šlovė vyram. Žvelgiant į tą artimiausią ateitį, kitą savaitę laukia rimti reikalai Kaune. Kas ten bus? Taurė kažkoje. Taurė, ai, Žalgiris, jo. Taip, ai, taip, gerai. Taip. Tos gretos papilnės, Barkas, Danusevičius. Jo, nu tai Danusė šiandien visiškai prieš pat ryte sėdžiu savo, valgau pusryčius su muštinį kertu ir skambutis, kad jam 38, nu tai ką, va tau ir va tau treneriai, jau taip šakilo neturim, ane, jau, šiaip jau buvo sunku, jau išsimušėm iš ritmo to gero, plus dabar lėžė, tikrai puikias rungtynės žaidėm. Ir Dašonas Burkas iškryto dar šiandien ryte, nu, man sumuštinis iš burnos iškryto, sužinojus, kad dar ir Danusevičius nepasirodys, tai žinot, nu, ką čia kalbėti, tiesiog, ir važiuojam į išvyką su Panevėžiu, ne šiaip kažkur. Tai va, labai gaila, bet, sakau, visiškai nenusivyliau rungtynėmis, pasitikrinom labai įdomių dalykų, būtent tam, sakyčiau, toks mano ir buvo planas, galbūt vietoje šiek tiek gal ir pasitikrinti tam tikrus dalykus, reakcijas ir visa kita žaidėjų, bet manau, kad planą išpildėm šiandien 100% ir tik tai gal tos kelios detalytės mažos, kurios nesukryto mums, taip sakykime, į tą bendrą paveikslą tam, kad būtumėm pasiekę pergalę. Tai kaip atrodys tas pasiruošimas, tos laukiančios dienos prieš finalo ketvertą? Taip, šeštadienį. Ne, nu tai žinom, kur važiuojam, jų namai. Čempionų namai, tai dar vienas toks momentas yra vis dėlto, namuose žaisti yra namuose visom komandom ir suprantam, kad na, tai misija tokia, misija neįmanoma, tik Tomas Krūzas galėtų įveikti Žalgirį vienas, bet mes pabandysim, nu kažkaip, bent jau pabandysim mesti iššūkį. O kiek mes galėsim, kaip mums tas pavyks, labai priklausys nuo mūsų ir aišku, nuo tiek, kiek turėsim žaidėjų. Viliuosi, kad galbūt grįš ir tas Šakylas mums netyčia iš Kanados. Ir Paulius, aišku, Danusevičius, kuris nuobūdų mums, bet kuris žaidėjas aukso vertės. Tai jeigu dviem atvykus, tai kažką jau gali įdomiau sukti. Vienam bus nelengva.
Nu, kažką trauksim, kokį zuikį iš kepurės. Bandysim ištraukti. Tai va, bet aišku, Žalgiris favoritas, Žalgiris yra Žalgiris, ir Afrikoje Žalgiris. Tai va, tai gera komanda, dabar į ritmą jie labai gera, tą intensyvumą laiko. Viskas ten. Bet važiuojam į šventę, kaip sakant, čia gerai kapitonas sakė, mes neturim ką prarasti.